Sveiki. Svarbiausios savaitės naujienos. Regionų komiteto pranešimas apie padėtį ES savivaldybėse, mūsų sprendimas dėl jaunimo praktikos ir artėjantis ES viršūnių susitikimas. Pirmiausia, Europos regionų komitetas, tai yra komitetas, patariamasis komitetas, kuris jungia ir atstovauja Europos savivaldybės, padarė pranešimą, kaip ši koronavirus pandemija paveikė savivaldybių veiklą. Tai turiu jums pasakyti, 9 iš 10 savivaldybių sumažėjo pajamos. Sumažėjo reikšmingai. Iki 10, 20 ir daugiau procentų. Kuo daugiau savivaldybės turi verslo susijusios su turizmu, transportu ir kitais dalykais, tuo didesnis pajamų kritimas. Mums išvada viena ir Lietuvai, kad savivaldybėms reikia duoti daugiau teisių, bet ir paramos, kuri ateis iš ekonomikos atsigavimo fondo. Mums reikėtų pagalvoti iš tiesų, kaip pasiruošti galbūt ir ateities iššūkiams. Negalvokime, kad tai yra pirma ir paskutinė krizė. Matome ir antra banga pamažu atslenka į link mūsų. Europos parlamentas apsisprendė, kad jaunimas, kuris atlieka dažnai praktikas, stažuotės ir panašiai, jam turi būti kompensuojama. Jis turi gauti šiokį tokį atlyginimą. Matyt, turi baigtis tie laikai, kada jaunimas atėjęs dirba už nieką, o jie turi vis tiek išlaidų. Aš manau, kad yra teisingas sprendimas, tai yra galų gale socialiai jautrus, protingas sprendimas, kuris paskatins ir jaunimą investuoti į save daugiau, žinant, kad jis gali gauti didesnį atlygį. Šią savaitę Europos sostinėje Briuselėje renkasi ES vadovai, kurie spręs keletą svarbių dalykų. Pirmiausia, dėl klimato kaitos. Žinote, Europos parlamentas priėmė sprendimą dėl sumažinimo 60% 30 metais. Yra pasiūlymai kitokie. Štai 11 valstybių jau pareiškia, kad sutinka su 55% sumažinimu. Lietuvos tame sąraše aš nematau, nežinau, kokia Lietuvos pozicija. Gal rinkimais visi užsiėmė, o gal apskritai neturi pozicijos, kaip mes esame prie to pripratę. Ir tai bus vienas iš svarbiausių klausimų. Kiti klausimai, kurie bus, tai žinoma, ateinantis ilgametis biudžetas ir užsienio reikalai. ES iš tikrųjų pastaruoju metu yra tiesiog užspausta karštais klausimais. Tai yra ir Baltarusija, tai yra ir Turkija, ir pagaliau situacija Kalnų Karabache ir panašiai. Kitaip tariant, nebus vieno klausimo susitikimas, bus jų daug. O dar pasakysiu ir Brexitas. Panašu, kad su Brexitu mes ateiname į tam tikrą aklavietę ir turime vis mažiau vilčių, kad šiais metais pavyks sutarti dėl pilnaverčio susitarimo dėl išsiskyrimo ir ateities. Dažnai tai yra dėl Londono sprendimų. Tai negerai. Tiek šį kartą. Aš tikiuosi, kad savaitgalis nebus per daug šaltas ir netrukdys mūsų politikam paaiškinti rinkėjams, kodėl kitame ture mes turėtumėm rinktis juos. Iki.